Kalbiname naujuosius B lygos čempionus Braziliją ir jos komandos vadovą Robertą Brazį. Robertai, dabar trumpai keliais sakiniais apie vakarykštį pusfinalį. Kas padėjo iškovoti pergalę su pirma pusfinalyje? Geras nusiteikimas, kaip visada. Gera nuotaika, geras nusiteikimas ir gerai sužaidė labai visi. Prasme, vakar gerai sužaidė labai Edmundas Juzevič, kur Na, o kalbant apie finalinės rungtynės, pradžioje atsilikinėjot, paskui pasivijot, vėl atsilikinėjot ir galiausiai iškovojot gana solidžią pergalę 20 taškų skirtumų. Kokia to priežastis? Aš kažkaip tai net ant solo ramiai sėdėjau, nes po dviejų kėlinių aš taip prieš varžybas galvojau, kurios dukėtis pralošim, nes truputėlį jas, jaunimas pasiaučia, kad vis tiek mūsų patyrimas, mūsų žaidėjai, prasme, gerai buvo nusiteikę, nors nekrito labai baudos šiandien. Aišku, suveikė jaudulys, kai kuriems žaidėjom. Šiandien po vakarą pusfinalio Edmundas Viški šiandien perdegęs buvo. Bet tie žaidėjai, kurie turi patyrimų, viską padarė tada, kada reikia. Neįsimeistriškumas ir matosi tada, kada reikia. Neįmesti tada, kada reikia, tai tą būtent padarė Andrius Stadės labai gerai sužaidė šiandien. Nu, tai va, tas ir patraukite. Jeigu būtų baudos įkritusios, tai būtų rezultatas daug anksčiau buvęs kitoks. Aišku, bet mes ramiai užtikrintai laimėjom. Iš tikrųjų nebuvo jokios panikos. Tai jūs viso sezono metu minėjote, kad neturite jokių tikslų didelių ir ši pergalė galbūt pakeis jūsų nuomonę, galbūt sugalvosite žengti ir į A-lygą su esamą sudėtimą. Ne, aš jau kelis kartus minėjau, kad esu padaręs klaidų, kai nuo pat sezono pradžios renki čempionišką komandą ir su jie pralošė šitą prasme, kad reikia savo malonumui žaisti, tada ir pergalės ateina, nes visai kitas nusiteikimas ir nėra jokio žimžim, kaip čia pasakyti, prasme, užpakalis nedega. O šiandien atsipalaidavęs, tai tų tikslų neišsikėlė savo malonumui ir iš tikrųjų tokio lygio žaidėjai kaip Andrius, tai jo asmenybė yra, net pasako apie tai, kad jisai, kai žaidžia, nori laimės. Žaidžiu aš ne dėl kažkokų prizų ar dar dėl kažko, bet tam, kad su Hebra būtų malonu. Tai reiškia, mūsų komandų yra tam tikrą atmosferą. Mes renkamės ne dėl pergalių, bet tam, kad pasižaisti, o jeigu jau žaisti, tai norim ir laimėti. O kalbant apie kitą sezoną, ar išliks tas pats Brazilijos brandolys? Aš manau, kad jis išliks, nes kaip ir šiandien rūbiniai po varžybų visi nori žaisti, nori, ta prasme, dalyvauti, nori žaisti. Šiandienos finalas yra RKL čempionų finalininkai ir RKL komandos žaidžia. Iš tikrųjų, tai yra profesionalius beje komandos ir ten lyginti su jais, tai reikia jau tada rinkti profesionalią komandą. Tai mums su Brazilija tai tikrai nėra ką veikti čia, o matome, mes pasižiūrėsim. Tai nutarsim jau tada. Susirinksim visi Martino vadovai ir rėmėjai ir nutarsim, ar verta bandyti jėgas ar ne.